Sì. Turim! Labas, labas, labas. Atsiprašau, labai turim gerą, turiu gerą pasiūlymą. Turim dvi žvaigždės neregas. Reikia laidai mums dviejų žvaigždžių ir mes jas turim. Įsivaizduojam? Tiek 100 000 ir viskas. Gerai. Ar galima? Ką? Ar galiu 5 minutėm? Baigta žaisti pokerį. Koks jau pokeris? Aš dirbu, Tomi, nu neturi laiko, Tomi. Nu, išeik, išeik, Tomi, išeik. Pakviečiu trumpam. 5 minučių tai reikia. Ir viskas. Ir super. Tomi, davai, viskas. 5 minutės, sutariam? Ok. Gerai, gerai, gerai. O, guys, kom. Liolikas ir bolikas. Nerealios žvaigždės. Nerealios žvaigždės. Ant bangos. Dabar yra tas su gerklė, kur daro visokius garsus leidžia. Paklausom, pažiūrim kaip vyrukai, ką? Kaip tik mums tiktų. Darom. Tomai. Morale, sociale, a livello culturale, soprattutto per la gente che ha la voglia di cambiare.